ant vieno kelio pratimus. Dar kartą padarome katę nuo dubens. Kylame į viršų, kojos pečių plotį. Ir kai nusileidžiame, tai galvą žemyn, krūtinė, pilvas. Ir pavizginam uodegą. Dar kartą. Ir dar kartą. Dabar būtų gerai, kad matytųsi, bet nelabai matosi. Tai šito pratimo nedarysim, mes jį darysim. Dabar. Ant vieno kelio ir žemiau. Taip, ant vieno kelio šitą pėdą padėta taip, kad galėtų balansuoti, kad nenugriūtumėme. Kita koja ištiesta, atsirėmusi pirštais arba visų padų. Ir tiesiame ranką šitai. Tiesiame. Stengiame su lygausimi. Aš pasisuksiu dar labiau šonu. Štai šitai. Ramiai nusileidus, galima pereiti į kitą pusę. Tempiame ranką. Patempiame koją. Ir galime pakartoti. Ir dar kartą. Stengtis nesikuprinti, nedaryti taip, kai galima gal ranką atmesti už galvos truputį. Sulygausimi geriausiai būtų. Jaučiu, kad galim truputį būti pavargę, vis tiek jau praėjo 45 minutės. Padarykime dabar labai elementarų pratimą. Esame ant kelio. Tempiame save į priekį, taip keliaujam, paguldom savo pilvą, jeigu išeina ant kelio, ant šlaunų. Ir leidžiamės žemyn tiek, kiek mums pavyksta. Bet būtinai stengiamės pratempti rankas į priekį. Pratempiame taip. Tiesi nugarą gulomės. Ir kol nusileisime ant kaktos, pailsėkime. Neužsibūname, žiūrime į priekį, likime ant kelio, nepamirškime mūsų pleduko, jeigu reikalinga, į priekį ir išlenkime save į priešingą pusę. Šonu, štai taip rodys, išlenkime ir pabūname tu. Kartojame keletą kartų. Dar kartą. Dar kartą. Ir dar kartą. Dar siūlyčiau pakartoti stuburo sukimo pratimą, šiek tiek kitą variaciją. Viena koja pariesta po savimi, kita koja sulenkta prie krūtinės.
Čia dešinė ranka, čia kairė ranka. Einu už, dešinė už kojos, o kairė už manęs eina. Ir taip stumdamas alkūnę, šitaip, šitą ranką irgi galiu arba įrėmęs taip laikyti ir paskui nuleistis iki, pavyzdžiui, šitą koją arba čia į žemę. Viską taip stipriai užtvirtina, žiūrime už savęs. Šitą ranką galime taip laikyti, jeigu pavyksta. Ir į kitą pusę. Alkūnė, ranka, arba čia kur patogu. Pagrindiniai tempimo taškai yra čia ir nugaroje. Ir supamės už savęs. Ta ranka traukia už savęs. Gerai, jau neblogai viską pratempėme. Dabar gerai būtų pratempti kojas. Pabandome taip atsistoti šiek tiek. Ir remti rankas į šonų ir pabūti taip. Galim bandyti atsistoti ir vėl plačiai. Dabar padarykim tokį įdomų pratimą nuo vienos kojos ant kitos. Ir stengiamės, jeigu mūsų dubuo krinta atgal, tai mes į priekį. Ir pusiausvyroje taip laikomės. Koja tuo tarpu stengiamės, kad visiškai būtų tiesi, kad nebūtų sulenkta. Pabūnant. Pėdą galime patiesinti. Ir paskui vėl patiesinti. Ir vėl į save. Pasirėmė rankomis. Stengiamės nekelti dubens aukštai. Kita koja. Rankomis į priekį. Ir jeigu nesilaiko, tai pastumėte į priekį, kitą ranką užspaudėt. Ir dar prisėsdami tempiam truputį save atgal. Koja į priekį, į save. O dabar pastiprinsim tempimą. Į kitą pusę. Paimame. Čia kairė koja, čia kairė ranka. Paimu. Traukiu į save, prisilaikau ranką ir lenkiuosi tiek žemyn, kiek pavyksta. Galime nusileisti ant alkūnės, jeigu išeina. Kvėpavimas ramus. Kita pusė. Kai pradėjau praktikuoti jogą, kojų tempimai buvo patys skausmingiausi, nes buvau neįstreniravęs gana ilgai. Tai siūlau jums irgi prisipratinti, prisijaukinti tą tokį keistą skausmą, kada tempiasi sausgyslės, nemalonu, dilgčioje, norisi viską mesti. O jūs tiesiog tuom neužsiimkite fanatiškai, jūs užsiimkite tiek, kiek jums yra malonu. Tačiau užsiimkite. Na ir pabandom ištiesti kojas į šonus. Laikomės. Dabar parodysiu špagato pratimą. Kad negazinti jūsų.
prieš tai pabandome savo galimybės, ar galime prisilenkti tiek, kiek galime. Galbūt galite pasiekti kaktą žemę. Atsitiesti. Dabar pasisuksime šonu, perstatydami rankas. Vieną ranką lieka čia. Ir iš karto kitą koją. Vėlgi galite naudoti pleduką, saugodami kelio sąnarį. Taip padėjom. Viena ranka vienoje pusėje, kita kitoje. O šitą koją tiesi. Kadangi šita sulenkta, tai tikrai galite šitą ištiesinti. Jeigu negalite, mažiname tada atstumą ir padarome taip, kad galėtumėme. Kad ir taip būnam ir leidžiame žemyn tiek, kiek pavyksta. Ir kojų pirštai dabar geriausiai būtų, kad būtų patempti. Bet jeigu mes sugalvojame dar pastiprinti tempimą, lenkiame pėdą į save, paimame už kojos ir tempiame. Pirmais kartais kojų tempimai, jau minėjau, iš tiesų yra labai skausmingi, todėl rekomenduoju nepertempti. Ir dabar noriu Jums parodyti puikia labai išeities poziciją iš špagato. Galinę koją lenkiu, padedu ją taip jau paruošęs lyg kėdutį, šitą koją nuleidžiu ant kelio, nusileidžiu ir atsisėdu tokioje štai pozicijoje. Pasėdėkime užsimerkę truputį. Galėčiau duoti Jums dabar mažą užduotėlę, kuri bus ir smagi, ir galima daryti kartu šeimoje. Ypač patinka vaikams. Jogos pozicijos vadinasi asanomis. Tai šitą asaną vadinasi barniukas. Man jį labai patinka. Ypač patinka stebėti, kaip žmonės suvokia, kaip ją padaryti. Neįdedant kažkokių tai magiškų, antgamtiškų jogų pastangų. Alkūnės šitai truputį palenktos. Kodėl sakau alkūnės? Todėl, kad nuo jų labai daug kas priklauso, nes ant šitų vietų turėtume padėti savo kojas ir pageidautina būtų, kad jas padėtumėme realiai štai šitai. Ne kaip nors priglaustumėme, bet kad išeitų, gal nebūtinai dabar, vėliau, tai padėti ir jos čia yra. Yra kitas dalykas, jeigu jūsų labai stiprus raumenis, jūs treniruojate, jūs galite ir ore laikytis, ar ne? Bet jeigu ne, norite techniškai daryti, tai tada padedame taip kojas, ar ne? Rankos įskipai netiesiai. Ne šitaip, o delnais įskipai. Taip, žiūrėkime iš priekį. Atsistojate ant pirštų šitai. Kojos priglaustos prie alkūnių. Dabar lietai leidžiamės žemyn, rankos į šonus. Ne atgal, o į šonus. Uždedam savo kelius. Kojas ant rankų. Kūnės srityje faktiškai, žiūrime į priekį, taip kaip aš dabar į Jus, dar labiau taip pasikeliu ir jau dabar balansuoju, man belieka tvirtai laikyti savo kojas, kurios spaustų rankas, o rankos leistų taip į šonus, bet kadangi mes esame taip išmokę, tai mums nieko nereikia stipriai daryti, tik laikytis tiesiog ir balansuoti, nieko nebijant, atitrūkstame nuo žemės, laikomės. Stengiamės nugarą laikyti tiesiai. Kaip minėjau, jokio ypatingo lankstumo nereikia. Lankstumo reikėtų ir stiprumo, jeigu mes darytumėm štai taip. Kada įremėme į šitas vietas kelius ir pasikeliame. Jau įsirėmę į bicepsus.
Moteriams tai ypač būtų sudėtinga, nes bicepsų jūs didelių neturi. Nesu ir aš kažkoks stipruolis, tačiau labai norėčiau, kad tai būtų jūsų namų darbas. Ir dabar jau galėtumėme apsiraminti. Tai yra mano pirmas viešas filmukas, ilgesnis, prieš tai buvo trumpi, tikiuosi, kad juos matėte. Kol kas mano įsirengta vieta yra tokia gana minimalistinė, galbūt paskui pasidarysiu daugiau vietos, įsirengsiu. Dabar norėčiau parekomenduoti jums ramiai pasidėti deimantų asanoje, taip kaip esame, taip kaip aš dabar sėdžiu, ramiai. Užsimerkime ir šiek tiek patylėkime, ramiai pakvėpuokime. Užmerktos akys. Paprastai šavasana pravedu gulintiems žmonėms, bet pabandykime dabar sėdėdami. Nugara tiesi, akys lengvai užmerktos. Nuraminame savo kvėpavimą tiek, kiek pavyksta, klausykime savo kvėpavimo. Jis yra tylus, ramus. Pasakykime savo viduje, mano kvėpavimas ramus, visiškai ramus. Viskas manyje pradeda atsipalaiduoti. Viskas manyje nurimsta. Atsipalaiduoja mano pečiai, kaklas. Atsipalaiduoja mano krūtinė. Atsipalaiduoja mano rankos. Atpalaiduoju savo širdį ir visus vidaus organus. Viskas mano viduje veikia puikiai. Atpalaiduoju savo pilvo raumenis. Kvėpuoti man visiškai lengva. Kai įkvepiu, pilvas lengvai išsipučia. Kai iškvepiu, pilvą įtraukiu. Ir oras pasišeina. Atpalaiduoju savo klubus, atpalaiduoju savo šlaunis, blauzdas, atpalaiduoju visą savo kūną, atpalaiduoju savo galvą, atpalaiduoju akis, veido raumenis, atpalaiduoju savo lūpas, žandikaulį. Ir liežuvį. Mano protas nurimsta. Mano mintis visiškai nurimsta. Viskas manyje visiškai nurimsta. Mintise kartoju om, om. Pagilinkime kvėpavimą. Įkvėpdami, įsileiskime į save daugiau stiprybės, pasitikėjimo savimi, daugiau sveikatos, pasitikėjimo savimi. Iškvėpkime likusią įtampą. Iškvėpkime viską, kas trukdo mums laimingai gyventi.
Užfiksuokime tą ramybės būseną, prisiminkime ją šiandien, rytoj ir visas savo gyvenimo dienas. Palengva atsimerkime. Sveiki sugrįžę. Išlaikykite ramybę, išlaikykite savo norą praktikuoti. Tikiuosi, kad praktika neprailgo. Kaip jau minėjau, tai pirma praktika šio karantino metu tokio ilgio. Pasidalinau su jumis ir tikiuosi, bus dar viena kita. Sekite mano Facebook'o puslapį Sigito Yoga ir Yoga čia ir dabar. Būkite sveiki, ačiū, kad praktikavote. Ate.